Ubagai! Jie iškiai atvyksta, jos ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Sveiki, kariai! Sveikinu su šventė! Vadovaujantis Lietuvos valstybės vėliavos įstatymu vasario 16-ąją drauge su Lietuvos valstybės vėliava tradiciškai pakeliamos Estijos ir Latvijos Respublikų vėliavos. Opa! Lietuvos Respublikos vėliava gyvuoja! Vėliava gyvuoja! Vėliava, kio?
Opa! Ginklanže! Mirė! Opa! Latvijos Respublikos vėliava ginklu! Gerai! Vėliava! Kel! Baltijos sesės. Šiandien Vilniuje mes švenčiame savo vasario 16-ąją. Tai šventė, kuri mus vienija ir pakylėja. Ir valstybę, ir žmogų. Kiekvieną, kuri šį rytą prie namų ir širdyje iškėlėme trispalvę. Šią dieną ypač stipriai jaučiame pasididžiavimą už mūsų valstybės nueitą kelią. Už visų juo ėjusių ir einančių tautiečių atkaklumą, pasiaukojimą, drąsą ir kūrybą. Ir meilė Lietuvai, nesunaikinta nei karų, nei tremčių, nei sovietinio lagerio, neparduota ir neišmainyta. Troškimas ir pareiga išsaugoti ir apginti valstybę. Šiandien mūsų susiję su ryštingais romantikais, kurie praėjusio amžiaus pradžioje užsibrėžė tikslą grąžinti Lietuvai tai, ką okupacijos viena po kitos atėmė ir naikino. Valstybingumą, tapatybę, kalbą, savigarbą. Mes turime ko mokytis iš savo vasario 16-osios. Ir anuomet ir dabar pasaulyje buvo brėžiamos naujos linijos. Tik tada Lietuva buvo lyg pavasario daigas, vėl prisikalęs per okupacijos ledą. O šių dienų Lietuva jau beveik šimtametis ąžuolas, kuriuo visi didžiuojasi. Mes turime iš ko pasisemti stiprybės. Turime ką ginti ir ką išsaugoti. Todėl būkime tvirti, išdidus ir nepalaužiami.
yra išrinksmi, nes tai mūsų šventė. Ir jos niekas iš mūsų netins, jeigu patys jos kam nors neduosime. Tegul mūsų trispalvė bus matome visame pasaulyje, kur tik yra mūsų tautiečių ir Lietuvos draugų. Sveikinu visus su mūsų švente vasario 16. Lietuvos valstybės atkūrimo 99-osioms metinėms dedikuotos salvės. Dziękuję! Kviečiame jūs dalyvauti tolesniuose Lietuvos sostinėje Vilniuje vykstančiuose valstybės atkūrimo dienos minėjimo renginiuose. Labas, tai šventė, visą sveikinti. Thank you.